Norime, kad mūsų žemės maitintojas, kaip jūs irgi pavadinate šiandien mūsų rūmus, kosmosas būtų tobulas, sutvarkytas pagal giliąją sapnų struktūrą, tai yra pagal pačią giliausią literatūros struktūrą. Taigi manyčiau, kad viskas, kas jau įvyko ir kas dar įvyks per šį tą paskutinę paskaitą, vyksta pagal jūs, mėly bakalaurai, gal net nežinomų, tačiau tik jūsų pačių susapnuotų sapnų logika. Viva la akademija, viva profesores, viva ta akademija. Aš matau, kaip jūs trokštate atsiverti į tiesos ir doros kelią ir priimti mūsų išganingą įtikėjimą, lituanizmą. Kartokite paskui mane, noriu lituanizmo. Noriu lituanizmo. Priimsiu jį į savo širdį. Priimsiu jį į savo širdį. Klausykit, ateinat į universitetą mokytis ir nežinot, kas parašė pirmą lietuvišką knygą? Pasižadame! Pasižadame! A jūs čia nesijokit? Per didžiasias šventes! Per didžiasias šventes! Tai yra per sesiją! Tai yra per sesiją! Išpažinti visas savo! Išpažinti visas savo! Žinias! Žinias! Dėstytojams! Dėstytojams! Pasižadame! Pasižadame! Be tarties ir kirčiavimo klaidų! Be tarties ir kirčiavimo klaidų! Perskaityti tai, kas parašyta! Perskaityti tai, kas parašyta! Ant alaus butelio etikečių! Ant alaus butelio etikečių! Jei neįvykdysime šių įžadų! Jei neįvykdysime šių įžadų! Teprinkamus skolos! Teprinkamus skolos! Ir kitos blogybės beigi siaubai. Ir kitos blogybės beigi siaubai. Te padeda mums karacėjus. Prašyčiau jiems malonių. Mielos pirmakursės ir mėly pirmakursiai, žiūrėdamas, kad ir ne visą ceremoniją, nes man neleido jos visos stebėti, vis dėlto gražiausius jos momentus atrodo mačiau ir spręsdamas iš jūsų nuotaikos valaus giedro žvilgsnio turiu teisę manyti, kad jūs tikrai esat palaiminti studijoms pagal senas universitetų tradicijas, kurias žinoma kiekviena aukštoji mokykla, kiekvienas fakultetas jau per šimtmečius turėjo savas, jas puoselėjo, brandino, turtino ir tęsė svarbiausia. Taigi, kviečiu pavasarį, kviečiu visas bundančias laukų galės, kviečiu gimstančios žolės galės, kviečiu mūzas, kad jos paliktų savo kazimierus ir apleventų čia. Toj tarp vartinių daug dievų žolės,
varstomų langų žvilgsniais palaiminki niekša mane ir mane ir mane, net jeigu be tikslo aplink šešėliuoji, išdalinki vakarą, vakarą alkaną mane ir mane ir mane. Mažas susiglamžių žolelį, vabuliamą bent pilvų, aš tai tave žiūrinėjau, o ką savo galvoju tu? Poezijos pavasario 2000 laureatas, tai yra Donatas Petrošius. Gauni pereinamąjį prizą, tai yra palto poetas. Netelpa. Didelis poetas netelpa. Čia dar ne viskas. Gerai studijuoju. Vertins mūsų skaitytojus, tai yra literatūrologė Jūratė Sprindytė. Rašytoja Vanda Juknaitė. Ir rašytojas Vytautas Martinkus. Grafomanija tai yra nenugalimas noras rašyti. Kaip gaila, kad tik 4 iš mūsų turi nenugalimą norą rašyti prozą. Tik paskaitaliosi šiek tiek. Na, o ilgai komentuoti, tai čia tikrai nereikėtų, manau, kadangi, na, tik norėčiau paprašyti vieno dalyko. Kai skaitysiu, užsimerkit. Tu kvailys, juk galėjai būti ne toks aklas, kai buvo rodomi Jeruzalė, ir nebūtų pusta to spektaklio. Tu užkulisi. Įdėkti posūnį punktuolą. Kala. Ne žodžiai. Kur? Kala. Aplinkui vienodas raudonas dėžutės. Kai kur dega blyškio švieselės, kai kur mėlynai mirguliuoja langai. Kala ir kala. Ne šukės. Einu link senosios mokyklos. Girdėjau senąjį direktorių, išmetė už alkoholizmą ir suteikė grupę. O mokykla jau tapo pagrindinė. Kai išeisi iš proto, ateik pas mane, paseksiu tau pasaką. Čia radau tokį lapelį po kėdę, sakau, paskaitysiu dar knygą, dovanų gausiu, vis tiek nemanau. Man? Tavo? Tai nepyk, ar ne? Kunčinas klausia Grasą, ar sako, dabar yra prasmė rašyti poeziją? Grasas atsako, labai paprastai žinoma, kad nesako. Bet reikia. Mūsų komisijos pirmininkas, garsus Lietuvos poetas Donatas Petrošius. Kuris ir pasakys svarbiausius žodžius. Atsiprašau, galiu ne viską atsiminti, ką liepė pasakyti. Čia dabar supainėjo, kaip kokia Vanda Juknaitė. Gerai, pradėsim iš pradžių ne nuo laureatų, bet nuo palto. Ir aš nežinau, pernykštis laureatas, ar gali duot palto? Galima pagalbėti, kad jie
pasivaizdyti, atsipirkti. Ir grįžta vėl taip pat zigzagais. Kuris pirmas, tas patenka į finalą. Kausi su jaunimo atstovais. Aš pirmiausia, tai labai džiaugiuosi, kad pavasaris, ko gero, anksčiausiai atėjo į mūsų fakultetą, į mūsų universiteto lituanistikos fakultetą, į Ševčenkinę. Tačiau, kas man yra svarbu, kodėl, kaip minėjo, kiekvienas darbas yra skirtingas. Aš nedarau fotografijos, man svarbus žmogus yra. Malonu matyti. Norėjau pasakyti tiek daug jaunų vaizdų, bet pagalvojau, kad tai yra štampas, stereotipas. Norėčiau vis pamokyti iš tikrųjų, kaip reikia elgtis, kaip reikia rašyti. Šiuo atveju, kaip reikia rašyti esė. Esė yra toks žanras, kuris man kelia tam tikrą nerimą. Dėl tokiuose kūriniuose kaip Skruzdėlynas Prūsijoje arba Žalias traukinys, kur yra sprendžiamos sudėtingos laiko tėkmės, egzistencinės, filosofinės problemos, jūs renkatės būtent traukinį, traukinio simbolį ar įvaizdį, o kodėl būtent traukinį, o ne kitą priemonę? Gerai jūs užminėt, nes man traukinys tai yra kažkas tokio, nu, nemoku pasakyti, bet man labai gražus daiktas. Ir patys bėgiai, man atrodo, kad civilizacijos, aiškiai, pirmasis stebuklas, tai buvo traukinys, garvežys ir tų bėgių padarymas. Tai aš nežinau kito dalyko, kuris būtų taip pritikęs šiai žemė. Aš pamatau bėgius, man kažkokia baisiausia prasme, erdvė, tai nu, tiesiog, kaip aš tą žodį turiu, banalų failą.
yra. Ir štai už tai kažkaip tas traukinys ir įsipainioja. Traukinys, duobilų laukas dar yra toks įdai. Kartais kalbė ir nieko negali pasakyti apie poeziją. Daug gali kalbėti ir nieko nepasakyti. Tai, kad apie ją kalbė ir įsitikinė, kai vis tiek nepasakai kažkokio svarbiausio dalyko apie poeziją. Kas jį yra, kodėl jinai yra, ar kas jį daryti. Amžinai dėka, tai neaišku ir pačiam poetui, ypač kada rašai. Negali žinoti, ar tai reikalinga kam nors, ar tau pačiam tik reikalinga. Net ar kas nors skaito, ir kaip skaito, ir kaip suvokia tai, ką skaito. Ir apskritai, ar reikalinga poezija kartais. Toks kyla klausimas. Aš laukiu naujos kartos, naujos tokios stipraus pasireiškimo. Aš manyčiau, kad tas dešimtmetis literatūriškai yra tuštokas. Praeitas dešimtmetis. Vis dėlto nebuvo labai ryškių, labai daug bandymų, labai daug bandymų, bet tokio ryškaus kokio nors posūkio, galbūt ir aš negalėčiau pasakyti. Ne, galbūt ne vien apie savo tą kartą, čia ir tik ir kalbėti apie Marcinkevičių, ir Maltonį, Degutytę, vyresnius poetus. Tai buvo tam tikras saugojimas, tam tikras kalbinės erdvės plėtimas ir jos išsaugojimas būtent. O saulė spindi, tarsi bronzinis etruskų veidrodis, ir tokį žvelgia kitados jau mirusi sesuo, tik atmintys lik užmiršta kalba etruskų uoste, lik akmeninis inkaras dugne, gal vėl praskleidus švitėjimą, iš visų dar vaizdus, kurie ant trakus atsikartos, gal veidus tuos, kurių jau nebėra dienos šviesoj, gražins gelmė, išnirs lik chimera, lik žaibas rūdenį, pavydalai keisti ir trakus. Bet vat visa bėda, kad tuščias baltas popieriaus lapas jis negali, o tada jau tie lapai tarp savęs tušti turbūt susikalbėtų. Ir aš, pavyzdžiui, niekad neužsiminėjau sociologiniais tyrimais ir nesidomėjau, kas, tarkim, skaito daugiau mano kūrybą, ar moteris, ar vyrai. Bet žinau, kad moteris tiesiog, kaip čia pasakius, iš tikrųjų gal mažiau žiūri televizoriaus, mažiau girtauja ir turi daugiau laiko skaityti knygoms. Ar girtaujams turi skaityti? O jūs jaučiatės rašytojai? Nu, aš bent jau esu rašytojų sąjungos narys. Tai padeda jau suprašyti. Nes šita profesija dabar šiais laikais, man atrodo, nepaprastai sunki. Aš mokiausi tarpukario metais Aušros gimnazijoje Kaune. Ir buvau atvirai pasakius nepiktybinis chuliganas. Taip. Ir kiek aš esu mokytoja. Padariusi kančių vargo. Nu, bet aš mokėdau kaip tai įsisukt, kadangi buvau nepiktybinė. Reiškia, pas mane buvo nepiktybinis toks atsolidarizmas. Labai džiugu, kad jau pasirinkam iš tą šventę jau antrąjį kartą. Ir prisimenu, kaip Ana Julius šnekėjo per atidarymo šventės, kad visą laiką šiame fakultete tvyroja tyla. Ir tikrai yra labai džiugu, kad jau antrus metus mes nebetylime ir kad šitas fakultetas šurmuliuoja nuo mūsų judėjimo viso. Ir nesvarbu, kad laukia mūsų sesija, kad mes nesėdime, negraužiam knygų, bet mes sugebam iš tikrųjų labai gerai linksminti. Ačiū visiems sveikinimo kalbas, labai gražias. Ir norėčiau tiesiog palinkėti labai gerai paleisti šitą dieną, kadangi tai yra mūsų šventė, lituanistų diena. Ir noriu pristatyti šiek tiek programą mūsų. Taigi, už 5, gal 3, gal 2, gal 7 minučių prasidės mūsų kolūkio gyvenimas. Pamatysite, kaip ten žmonės gyveno, kaip jiems linksma ir gera būdavo. Pasižiūrėk, kas duomen tam parasitui, tu da pagers. Tai, tu pagers, tu da. Nu, tu bjauriai mano sartė, nepyk. Šta? Tie vyrai, jie su nevalio. Anastazija! Пожалуйста, пожалуйста! Пожалуйста!
dėstytojai, kaip ir auditorijose, laikas skirtingose pusėse, kitose sėdi studentai. Taip, dainuojam dainas, tema lietuvių liaudies dainos, darbo dainos. Sverkite sėtuvės ir sėkite, kur tik matote kokį plyšę laisvą plūdą. Mūsų visų gerbiamas brigadininkas, draugas, pesticidijus kvietinis yra pasakęs. Nesėsi, papjausim. Oi, nu! Atsiprašau, atsiprašau. Nesėsi, nepapjausim. Tu traukfrinkas, kūgis, gaspavūrus geriausias. O? O? Mūsų pirkitį sakysi to. Gulėjau su geriausiu gaspadoriu. Ir pradinė kaina 30 rublių. Kažkas sako, kad ten šlama man vėjas nekadėjas. 35 litai 2, 35 litai 3. Parduota! Parduota, prašom. Štai. Žmogus yra iš tikrųjų... Kad man tokį, žinai. Nusabų žodžiai nuskambėjo iš mūsų sekretorijos. Ką dar, ką dar? Tokį žmogų turint po galvą, žinai. Nereiks nei mokytis. Ateisi, sakysi, Dieve, aš nei su kuo miegu, tu čia man neaiškiai. Oh.
Gerbiamas rektoriau, mėly absolventai, gerbiami kolegos dėstytojai, mėly mūsų svečiai, sveikinu jūs susirinkusius į vieną šviesiausią aukštosios mokyklos švenčių diplomų įteikimo absolventams iškilmingą aktą. Susiradote darbų, kurie abejojate, labai kviečiu atvykti į mūsų rajoną. Mums taip stinga lietuvių kalbos ir literatūros mokytojų. O be to žiūrė, matai, ten javų lauką. Duonos aš nevalgau. Iš javų man jokios naudos. Javų laukas man nieko neprimena. Ir tai liūdna. Bet tavo plaukai yra aukso javų spalvos. Taigi kaip bus puiku, kai tu mane prisijaukinsi? Auksas spalvos javai man pirmins tave? Na ir iš viso čia yra daug gerų dalykų. Dėl to, kad vis tiek, va kai žiūri, yra tas ryšys. Jeigu jūs jau duodat šitą siūlą, tai vadinasi, jūs tikit, kad jis yra. Ir turbūt mes neturime jo prarasti. Aš ir linkiu, kad visą laiką mes laikytume tą siūlą savo rankose. Aš žinau dar nedaug gražių vietų Lietuvoje. Man atrodo, kad visa Lietuva viena didelė graži vieta. Padarai keletą klaidų. Lietuvoje. Kodėl čia reikia kilmininko linksnio? Daug. Taip, daug ir dar vienas dalykas. Nežinau, todėl kad yra neigiama konstrukcija. Taip, tai bus nežinau daug gražių vietų Lietuvoje. Grikų pilis Maironis. Pelėsiais ir kerpė apaugus aukštai, prakūštai garbinga pilis. Jos aukštus valdovus užmygti kapai, aeiti vis stovi darbis. Bet amžiai bėga ir griūvančias sienas, kasdieną nyksta, apleistas ir vienas. Kai vėjas pakyla ir drumčias vanduo, ir ežeras vežas platin, banga, gena banga, bokšto akmuo, paplautus virsta žemyn. Taip griūva sienas, liudnesnis kasdien. Griaudindamas jautrę širdį nė vieną. Pilis, tu tiek amžiai praleidėgis garsiai, ir tiek mums davai milžinų. Tu Vytautą didžio galybį matai, atėjo tarp savo pulkų. Kur tavo gale garsi palikimas, kur ta senovė brangi atminimas.
skambe, čia visi susirinkę, ir Antano Salio, ir Prano Skardžiaus, ir Jono Jablonskio, ir Kazimiero Būgos, daugelis esame vaikaičių, todėl kad mums dėstė tie, kurie klausė šių žymių lietuvių kalbininkų. Iš tiesų, nejučia, labai nejučia perėmė tas mintis, ir paskui net atrodo, kad čia mano tos mintis. O iš tikrųjų, tai labai dažnai seniai girdėtos, bet jau nebesąmonė, o kažkur pasąmonė nusėdusios tos mintys, jau visiškai kaip savos, o iš tiesų jos sakytos docentės Mikalauskaitės ar kitų mūsų dėstytojų. Aš stojau ir aš parašiau pareiškimą, kad noriu įstoti į geografiją. Kodėl į geografiją irgi nežinau. Jis mane pasikvietė, nieko žinoma apie Vaitekūno klaidas nežinodamas, ir man pasiūlė mergaitę, sako, gal stok į lietuvių kalbos ir literatūros fakultetą. Vietos, kur gimiau, neturėjo nei savo įspūdingos istorijos, nei savo didvyrių, nei pranašų. Gal ir gerai. Nereikėjo niekam melstis, niekuo sekti, niekam pavydėti. Jeigu gamta daro kokią įtaką žmogaus būdui, tai nebent tomis gražiomis lygumomis ir dažnu žiūrėjimu už horizonto, kur leidžiasi didelė, oranžinė saulė. Galėčiau sieti vieną savo charakterio bruožą. Negalėjimą gyventi šią dieną, norą būtinai matyti rytojų. Nu, baigdamas aš galėčiau dar sykį pasakyti tai, kad būti greta Zalatoriaus buvo atsakinga. Nu, gal čia per daug patetiška. Nu, gal buvo nelengva, nes pats darydamas jis nusvilindavo ir tuos, kurie būdavo greta. Bet už tai alsuoti buvo lengva. Pranešimo tema bus išeivijos filosofai ir Lietuva. Už tėvynės ribų jų tarpe ir ryškiausi naujos lietuvių filosofo kartos atstovai, kaip Maceina Girnius. Išeivijoje subrendo ir sava filosofų karta – Greimas, Kavolius, Vicevičius, Kurskelis, Minskūnės. Straipsnį filosofijoje, tematika leistus knygos išeivyje. Okupacinės valdžios santykių su vakarų kultūra ir išeivyje apspręsdavo ir politinės konjunktūros pokyčiai. Lietuvos ir Švedijos kontaktai, jų istorinė, kultūrinė, politinė plėtra dar tebėra neišsemtas dviejų tautų patirties aruodas. Pradedame nacionalinę konferenciją skirtą lietuviškos spaudos lotyniškais rašmenimis atgavimo šimtmečiui paminėti. Lietuviškos spaudos lotyniškais rašmenimis draudimas yra susilaukęs įvairiapusių tyrinėjimų, kurie čia šiandien yra šiaip ar taip vertinami arba bandomi reviduoti. Norėčiau pasakyti, kad visuose pasipriešinimo caro reakcinėms priemonėms išryškėja asmenybės. To pasipriešinimo ideologai, organizatoriai ir vykdytojai.
atskiri etapai, kaip spaudos leidimas Prūsijoje ir Amerikoje, kaip jos platinimas knygnešystėje, kontrafakcija taip toliau turėjo savo didvyrius. History and contemporaneity. The most widely discussed article in these four publications is the Bernheimer Report. Charles Bernheimer prepared it for the American Comparative Literature Association, specifically addressing the state of comparative literature in North America. Na, aišku, kokį vaidmenį lyginamoji literatūra vaidins pirmajame tūkstantmečio dešimtmetyje. Tačiau be abejonės aišku, kad yra priežastis nerimui, išsakoma pačių komparatyvistų. Nors jų požiūriai žymiai skiriasi, vienai per kitaip įsitvirtina, kad lyginamosios literatūros ateitis nėra užtikrinta. Kaip siūlo šiuolaikinė teorija, nebereikia pabrėžti, kad bet kuri diskurso sistema yra netitinka pati savęs. Kad mes negalime peržengti kalbos ribų, kad nėra vienos tiesos, kad galia slypi ne objekte, bet žmonių ryšiuose, žmonių santykiuose, kad žmonės tik įsivaizduoja, kad jie yra atskirti, kad jie yra atskirti vienas nuo kito ir nuo aplinkinio pasaulio. Vilnius University and the theme of his well, existentialism in Lithuanian literature. Šito pranešimo tema yra atsiradusi iš poreikio konceptualizuoti lietuvių literatūros istoriją. Man atrodo, kad visi, kurie tenka dėstyti lietuvių literatūrą universitetuose, pastebė, kad iki 40 metų, iki antro pasaulinio karo, mes daugmaž esame konceptualiai išdėstę savo literatūros istoriją, sėdamis jie su neoromantizmo tradicija, gal su avangardo paradigma ir panašiais dalykais. Po 40 metų mes netenkame orientyvų. Yes, up to 1940, almost everything has been done in the sense of history of Lithuanian literature. Lyginamųjų studijų požiūrių, matyt, būtų kaip objektas, kurį galima lyginti su tuo, ką gerbiama publika savo kalbose turi. Yes, well, it will concern the Lithuanian existentialism and all the rest of it is in your head. So it's all whatever you know about existentialism or care to know. Taigi, šito pranešimo tikslas būtų tiesiog išdėstyti lietuvių literatūrinio egzistencializmo sampratą ir pamėginti įvardinti pagrindinius autorius. Pagal suskaičiuotą fakulteto krūvį, mūsų šių metų vidurkis išėjo 990 valandų. Dabar čia skaičiuojam šiokius tokius patikslimus, kur kokie atsiradė, bet vis tiek jie ten gali būti 10-7 kokias valandas vieną ar kitą pusę. Tai aš tada ir siūlau, kad gal šitas ir būtų šiais metais įrašyta kaip tarybos nutarimas ir patvirtinti vidutinį dėstytojų krūvį 900 valandų. Šiais metais mes esame antroje vietoje pagal nukentėjimą etatų atžvilgių ir finansavimo. Pirmoje vietoje užsienio kalbų fakultetas, kur ten reikėjo atleisti pagal planą beveik 20 dėstytojų. Tai žinoma, universitetas eina buferinį tokį nutarimą priima, kad netaip skausmingai visi. Na, antroje vietoje mūsų būtų sumažėję 11 etatų. Pastaruoju metu spaudoj pasigirsta vieną kitą gaidelį, kad galbūt universitetas moko ne to ar ne taip moko. Bet visam studijų procese yra dvi pusės. Tai yra viena iš vienos pusės dėstytojai, iš kitos pusės studentai. Mylėjai studentai ir mylėjai dėstytojai. Šis procesas sėkmingas tik tada, kai abi pusės aktyvios. Kai žmogus man sako, kad aš baigdamas universitetą to ir to, ir to negavau, tai mes kartais reikia paklausti savęs, ar aš to siekiau. Neakivaizdinių studijų programos absolventams. Astai Abromaitiniai.
Alesienei. Audronei Bartninkienei. Čia ketvirtakursiai labai gražiai pastebėjo, kad aš, būdama gana solidaus amžiaus, pasidomėjau, ar tau kačikas vien būtų. Bet labai malonu, kad aš galiu šiandien pasakyti mergaitėm, kaip ilgai dirbusi mokykloje, pasenti nebūna kada. O pasiutiškai malonu vėl pamatyti jūs. Kokio malonumo? Aš seniai bebuvau. Pamatyti jūsų veidus čia, tik arodos matytus ir kažkodėl keistai užmirštus. Ir pamatyti ir prisiminti visus tuos seminarus, prisiminti, sakysim, kad na, kai visiškai įklimpsim į visokias scholastikas, tai paims Sandrą sėdinti visada pirmame suole ir išgelbės. Atsakau jūsų klausimą. Ką daryti su krepšeliu saldainių, taip, kaip metodinė priemonė? Skaičiuoju 1, 2, 3, 4, 5, 6 saldainukai. Taigi, prašau visi grupės po 6. Grupė, kuri pirmoji atliks darbą, gaus dovanų. Bet čia jokios korupcijos nėra, aš manyčiau. Nes svarbiausia yra šitam kurse turėti savo žmogų. Tai ir dar ką norėčiau pasakyti. Pameskim tą vieškelį dėl takelio. Dėl takelio, dėl savo takelio. Ir labai džiaugiuosi, kad jūs, žinodami dramatišką, tragišką Titaniko baigtį, vis dėlto ryžotės į jį sėsti. Neišplaukė tas, kas neskęsta.
Linkiu visą gyvenimą rizikuoti. Nenuskendo Titanike, nenuskęskit mokinių rašiniuose. Viltis priklauso prie būties liepinių. Ir ji todėl nieko negali remtis kitų tik pačia savimi. Tai visą ko linkiu jums šitam moteriškam, nors profesorius Martinkus man prieštarauja, visiškai moteriškam kolektyvui. Vilties, bet kokioj situacijoj, absoliučiai bet kokioj, kad gyvenimas yra gražus, kad žmonės yra geri. Neužmirštant ir kitam semantikos polio esančios, reiškia, vilties apibūdinimo. Kokiam? Kad viltis turnių moterį. Ačiū, tuo ir baigsim. Fenomenologiškai. Antikos laikais ir mūsų laikais dar pasitaikantys panašiai sakė, negražu negražiai gyventi.